Sibet. Lažybos. Lošimo automatai. Sibet. Okay, tai Dainiau, sveiki, seniai matytas. O padėna. Tiek visi šiaip realiai krepšinio žmonės, tai jam puškė. Lietai, krepšinio žmonės šitokie seniai matyti tą vasarą, atrodo, ten, nežinau, kovo maksimum ten kažką matėjai ir tai. Tai kaip tas pasiruošimas antram sezonui, kaip trenerio pačiam, vat, yra tai, mažiau jau jaudulio tokio? Tai, kad ir pirmais metais labai čia jo daug nebuvo. Toks vis, tap sportą supraleidęs daug metų, tai ta virtuvė jau matęs, tai nėra kitas rytis kažkokia, kur ar kitas sportas, kur pakliūnė, kur reik nuo nulio pradėti. Čia tai vis tiek viskas žinoma. O šiaip pas trenerio darbas, bet kaip ir prieš tai truputį užsiminiau, kad seniai planavot, seniai galvojot, kad jau ruošitės ir mokytės ir studijos, visą kitą viskas kaip ir sudėliota pagal planą gražiai, tai kada taip sumąstėt, kad jau gerai po karjeras, čia jau trenerio darbas yra tas, kurį aš pat noriu daryti? Tai pradėti galvo tada, kada jau ta karjera jau į antrą pusę persisveria. Tai, kad po tos antros pusės jūs dar ilgiau žaidėt. Tai jo, tai vat nežinojau, kada pasibaigs. Jau po 30 metų jau nebežinai, kada pasibaigs. Ar sekantis metai bus paskutiniai, ar dar pratemsi. Tai jau matyti, iki 30 metų ten labai minčių nebuvo. Tiesiog susikoncentruoju žaidimui, nes viskas dar labai toli yra. O po to jau pradėti žiūrėti, tai man tas pats buvo. Jau po to pradėjau žiūrėti, kur čia save galėčiau realizuoti toliau. Ir patiko man tas trenerio, taip galvojau, kad patiks tas darbas, kad čia galėsiu atrasti save ir panaudoti žinias kaip žaidėjas. Ir bus fun vėl kaip žaidėjai. Ta profesija tokia. O atsimenat, kaip atėjot gal pirmą treniruotę, Prienų komanda pirma buvo patirtis jums? Kaip treneriai? Taip, visiškai tokia pirma. Taip, profesionaliai, taip. Tai, truputėlį užtruko laiko su to darbo paieškom. Ten gerus metus, turbūt daugiau netgi. Galiausia pavyko surasta vietą. Ir aišku, kai visada pradedi, tos motyvacijos yra labai daug. Tikiuosi, jinai nedings toliau. Ir taip aš pakankamai komfortiškai jaučiausi. Prasme, nebuvo čia man stresų kažkokiu. Keista nebuvo? Kadangi toks ta mano karjera jau toks užbaigimas labai ilgai buvo ir užsitęsė jisai, tai aš jau susigyvenau. Tai nebuvo kardinaliai, kad tarkim yra žaidėjų pavyzdžių, kad vienais metais dar žaidžia, po to ateina treniruoti ir vyr trenerį. Tai toks labai persivertimas labai greitas, čia pas mane toks tai užsitėsi. Tai kažkaip ir nebuvo. Tai natūraliai viskas. Jo. O mokslus, pavyzdžiui, kai rinkotės, tai šiaip daugelio turbūt skirtingos nuomonės yra apie tos mokslus. Tai galvojai, profesionaliai, jeigu žaidė žmogus, matęs gerų trenerių, gerų lygio komandų, tai kam čia tas diplomas? O kiti kaip tik sako, kad vis tiek ir dabar tos ir atsirado privalomosios licencijos treneriam, kiek girdėjau, ir būtų tas yra pasakojęs apie tai. Sako, kad vis tiek čia yra naudinga, duoda tos naudos taip pačiam. Galit papasakot, kiek tos naudos iš tiesų duoda tos taip, studijos? Bet kurie mokslai, manau, kad naudinga yra. Tai turbūt, jeigu žmogus universitete, netgi treneris mokytųsi ne su krepšiniu krepšininkas susiję, tai turbūt ir tai naudos būtų nemažai. Nes, tai praplečia akiratį žodžiu ir visus tos pliusus, kurie universitete gauni, vis tiek kompetencijas kažkokią saugimą tavo. Tai čia tokia specifinė sritis ir manau, aš manau, kad tikrai nemaišo. Koks ten procentas yra, tai dabar sunku pasakyti, bet kad nemaišo, tai tikrai yra. Man asmeniškai patiko mokytis. Karjeroje buvo daug bandymų tenais man mokytis, bet tie grafikai tokie yra, ypač aukštesniam jau lygiai, labai sunku suderinti. Tai tada neįmokaisi, vis tiek pirmas yra žiūri profesiją, nes tai yra tavo tada svarbiausias etapas ir tie mokslai tokie nusistumė. Tai kažkaip buvo bandymas,
kelis kartus mokytis, bet taip vis nusikėlė, vis pabandydavo ir at, jau tą karjeros antrą pusę jau nusprendžiau, kad jau dabar laikas yra, jau išsigryninau savo, ką norėčiau veikti tikrai ir at, pasitaikė tokią progą ir at, pradėjau mokytis. O tai kaip atrodė, at, pavyzdžiui, tos studijos, galite pasakot, reitau į universitetą nuėjai, ten apskritai ap studijos, kokios tematikos buvo to, kad teko mokytis? Tai aš pradėjau sporto universitete mokytis, tai pradžiai buvo pirmą kursą, nes dar profesionaliai žaidžiau ir kitą mieste gyvenau, laisvas klausytojas, bet po to po pirmo kurso ten gerai sekėsi ir aš persivedžiau į dieninį, kadangi ir tie mokslai yra trumpesni, jie intensyvesni, negu nekivaizdini, bet intensyvesni. Man ten gerai sekėsi, aš ta prasme, jau be problemų ten viską susitvarkiau. Aišku, buvo šiokių tokių iššūkių, nes vėl suderint, vis tiek dar tą profesionalo karjerą tęsiasi. Gal ne taip intensyviai, bet nu, vis tiek tai daug laiko užėmė. Tai, bet tikrai universitetas pasikeitęs, nes pirmas bandymas mano dar kūno kultūros akademija buvo turbūt ten 2-3 metai. Tai tas dabartinis mokslas, kai ta informacijos sklaida ir viskas, ir matyt viskas Lietuvoje eina į priekį, tai universitetai irgi tobulėja. Ir tai po 15-14 aš pradėjau, nu grubiai sakykime 10 metų, tai nu pasikeitimas didelis buvo universitete ir tikrai daug disciplinų ir modernių ir šiam laikmečiui tokių aktualių ir tikrai man buvo įdomu ir informacija, kadangi internetas virtualiai daug medžiagos galima patalpinti ir susisiekti ir atsiskaityti, nu toks atvėrė labai daug kelių taip lankščiai mokytis. Ir nereikėjo ten būtinai sėdėti studijo, tą auditoriją ir man tie 6 metai, su magistratūra man 6 metus užėmė, tai man pakankamai įdomiai praėjo. Ir... Tai šiemet lyg magistrą gavot, ne lyg mačiau? Jo, šiemet aš pasibaigiau magistro studijas. O iš, va, tarkim, tų dalykų, kuriuos teko pasimokyti, gal pas kurį trenerį įtin jums buvo įdomu kažką, ar nežinau, kas ten dar dėsti, gal tarptautinį buvo trenerį, ar koks dalykas buvo, va, asmeniškai tiesiog labai įdomu, nebūtinai, kad ten kažkas ypatingo, bet jam, jums įdomu. Tai buvo įdomus tie krepšinio aspektai iš tam tikrų pusių buvo pateikti truputėlį kitaip, kaip, nu, tam visam, kur... krepšiniai, kaip atrodo iš toks biomedicininės pusės, kaip visas žmogaus organizmas, kaip viena visuma yra ir kaip tą galima panaudoti krepšiniai, nes nu, niekad susidūręs nebuvo, bet vat, iš kitos pusės parodė, čia kadangi buvo jungtinės studijos su Splito universitetu, tai va čia kratai tą tokį krepšinio. Toks man pakankamai įdomus buvo, nes vat, niekad nebuvau susidūręs iš tos prizmės parodyti, kaip visi procesai tenais vyksta. Įdomu atletinis rengimas. Aišku, tas krepšinio treneris ir visa ta visa krepšinio komandos trenerių, tas personalas turi atletinio rengimo trenerį ir jisai ten atsakingas ir pas jį tos giliausios žinios yra, nes čia jo tokia grina specializacija, bet krepšinio treneriam irgi tos visos procesus suprasti ir tada galima diskutuoti ir suprasti ir kažkaip surast bendrą tą sutarimą su atletiniu treneriu, kaip procesai visi vyksta, kur buvo paskirstimai ir taip toliau ir taip toliau. Tai įdomu, šiaip toks dalykas skamba kaip tas, kuris bet kuriam, net vos ne, jeigu yra galimybė derinti su karjera, tai į naudą išeitų žino tokius dalykus. Tai aš manau, čia ir žaidėjams turbūt aktualu yra. Ir žaidėjams aktualu yra, gal treneriams dar aktualu, nes nu, čia tokie specializaciniai dalykai. Bet aš manau, ta informacija, nu, mes prieinam prie to jau, kad tas mokslas vis tiek kažkokią naudą duoda. Čia kiekvienas kiek jau pasima, tenais tiek pasima, bet tas žinių bagažas nu, yra kažkoks. Yra iš ko paimti, kai reikia. Arba žinai, kur ieškot, jeigu aš dabar nežinau kažko, tai galbūt žinau, kur ieškot, kaip interpretuot tą informaciją,
ir kaip ją susistemint ir kažkokias išvadas pasidaryti. Tai. Turit gal kažkokių užmesgęs pažinčių iš ar Kroatijoje, ar su dėstytojais, ar su kažkuo, kur vat, ir dabar susirašot, pabendraujat ir kažkaip? Aš dar noriu nudėstytojų palisėti, nes 6 metai buvo, tai žodžiu... Nelengvas studento gyvenimas. Nu, žinot, visur yra, kai reikia darbą padaryti taip, taip. Gerai, tai visur sunku yra ir reikia... Tik praėjus laikui čia taip žiūri. Jo, tai pastangų reikia vis tiek daug. Daug laiko magistrinį rašėt? Daug užėmė, šiaip tai gerai sutapo, taip, kabutėse sutapo. Jo, tai mano baigiamasis ir vat, taip gavosi, kad visi gynimai gavosi, kad nu, vat, aš galėjau susikoncentruoti pilnai mokslam, tai vat, iš tos blogos situacijos vat, toj vietoj taip išėjo, kad nu, gavosi gerai. Kokia darbo tema buvo? Kaip progresuoja sezono metu atletiniai gebėjimai su krepšinio technika. Nu, čia angliškas yra tas visas tema, tai aš jį grubiai taip pasakiau. Mhm. Ar įmanoma tuos atletinius parametrus pagerinti sezono metu, nes nu, tiesiog koncentracija varžybinis periodas ir susikoncentruojama yra daugiau varžybų techniniam, taktiniam, techniniam aspektam. Tai, vat, tai atradot įmanoma? Jo, teoriškai jo. Bet praktiškai nelabai. Tai praktiškai, vat, praktiškai, nu, kaip testai rodo jaunuolius ten matuojant, kad ir praktiškai, nes nu, buvo pasiremta testavimo ir kad irgi ir teoriškai ir praktiškai kaip ir veikia, bet, bet, visada yra bet. Ant saviščių gal bandėt čia? Ne. Ne? O apskritai, va, kurie pradeda trenerio karjerą žmonės, tai turi kažkokį, kuris gal jiems iš karjeros didžiausią įtaką padarė. Jūs turit kažkokį, va, jums labiausiai įsiminusį įtaką padarė? Matot, skirtingo karjeros etapų nu, buvo skirtingi treneriai, tai tuos etapuose nu, treneris tam tikrą rolę suvaidino ir buvo labai svarbus aspektas, ir kad pavyko išsikovoti vietą, pavyko pasitikėjimą trenerio, gauti minučių. Treneris išvelgė kažkokį potencialą, ne? Tai vat, kiekvienam etape, pradedant nuo tų pirmų žingsnių, tai tas treneris nu, daug karjeros tavose etapuose skirtingose. Daug tų trenerių buvo, kur tikrai man padėjo proveržį padaryti. Ten didesnį, mažesnį kažkur, bet tai man padėjo judėti priekį. O kino gal braižas jums pačiam, vat, pačiam taikyti, jeigu galėtume taikyti, tai kažką panašaus, vat, jeigu būtume... Aš žinokit, tai taip, nes jis ne... Aš turėsiu savo braižą, matyt, taip galvoju, kad turėsiu. Ir tai matyt, ta patirtis, nu, ir stebint dabar, ir kažkada susidūrus, krepšinis irgi nuėjo į priekį, ir matyt, nu, taip negaliu pasakyti, kad copy-paste, ir kad čia yra kažkas pas vieną trenerį patinka, kažkas pas kitą, bet kaip ateis laikas, pasimatys tada. Bet tai matos ir trenerio būtent darbę, kaip suprantu. Tai kažkada aš tikiuosi prieisiu tą etapą, kad nu, atsitursi tai pozicijai. Dabar dar anksti, man būtų? Nu, čia matot anksti, anksti, čia tiesiog kartais... Ar kaip aplinkybės susidėliojasi? Tai aplinkybės kartais dėliojasi, mums neaišku, kaip jo susidėlios, tai... kažkada, kai iškrista kortą, kai pasitaikys galimybę ir tada matysim, kaip viskas klostys. Bet apie Prienų komandą truputėlį šnekant, dar gal nežinau, kiek spėjo čia susipažinti, ar ne tiek daug su komanda, tai kaip jums šią sezoną mokymai? Užteko jau kažkurio laiko jau sportuojant, tai pažint plius minus užteko, nebuvo dar rungtynių prieš sezoninių.
Tai va artėja, tai pasimatys daugiau kas ką gali, bet visi sportuoja motivuoti, kažkur nori eit dar toliau. Kai kas dar tik pradeda tą pirmas sezonas bus Lietuvos krepšinio lygoje, tai visi dirba nori motivuoti ir papildomai dirba, tai visada malonu su tokiais žmonėm dirbti ir kai to noro daug yra. Mhm. Praeitam sezone va, turėjot nemažai tų jaunų veidų, kaip jum jų darbas, noras mokytis ir rezultatai? Tai toks miksas buvo, galima sakyti, pusę tokių jau su patirtim, o pusę dar tokie, kurie... Tik pradedantys. Jo, pradedantys, kažkas jau gal jau apšylės kojas truputėlį buvo, kažkokią rolę minimalę turėjęs, tai vat, buvo pirmi metai, kur tos atsakomybės ir žaidimo laiko daugiau gavo, tai tokia kombinacija pakankamai gerai, viens kitą papildydavo, tas toks jaunimui gerai tobulėt buvo, nes jau žaidėjai buvo su patirtim. O kitas dalykas, nu, tie turėdavo, kurie irgi pasitempt. Nes, nu, tie jaunikės indavosi, ta vieta, nu, niekam nebuvo įduota už vien dėl to, kad jie čia atėjo, turėjo, nu, plus minus įrodyt per treniruotės ir toks sveika konkurencija buvo ir tikrai noriai visi dirbo, man, kaip sakau, pirmi metai, tai patinka taip, kaip žmonės nori, alkani ir papildomai sportuoja ir dabar jau toks trendas jau nuėjęs, kad papildomai sportuot, vasarom sportuot, čia savo karjeros pradžią prisimenu, tikrai taip nebuvo, nu, ten aišku, tas noro energijos buvo, bet tikrai taip nesportuodama, kaip dabar sportuoja, matyta, visa mada atėjasi, nu, sklaida socialinių tinklų, labai lengva. Taip pat, norėjau sakyti, kad... Informacija labai pasiekiama, viskas užkrečiama yra, pradedant... Geras pavyzdys. Jo, geri pavyzdžiai, žvaigždės sportuoja, pilnas Instagramas, Facebookas ir taip toliau, pradedant sportų, mytybą, kineziterapiją, sveikata, poilsių ir taip toliau, daug labai medžiagos, lengvai pasiekiama, tai ir tas geras pavyzdys užkrečiamas ir sakau, visi, nu, link fanatizmo eina, pasidaro tokie fanatikai savo darbo ir... O čia jau gerai ar jau nebe? Gerai. Jau per daug. Aš manau, kad gerai yra. Gal kitos rytis nukenčia, tada mokslai, šeima ir taip toliau, nežinau, ten tu dar taip aspektu, kiek ten nukenčia, bet gal nukenčia, nes jeigu žmogus didelis fanatikas labai, tai matyt, kažkur jis turi... Taip, laiko kažkur trūks. Jo, kitur trūk pradeda, tai... Bet, matyt, jie taip įsivaizduoja, kad iki savo tikslo nueit, nu, tokiu keliu turi. Tai, tai valio. O skiriasi labai vat, jaunimo to priežiūra savim, kartais gal pasitaupyt, pasižiūrėt, save patausot, lyginant, tarkim, kaip jūs žaidėt prieš, tarkim, kai tik pradėjot žaist tam pačiam LKL'e. Aš jau dabar vis mažiau matau žmonių, tarkim, sezono pradžiai prasidėjus, jau tik jau ir žaidėjęs antrą pusę karjeros, kad, tarkim, žaidėjai būtų su ansvoriais ateitų, sezono ten pasiruošimo ciklę jau pradedant sportuoti, jau jie ten nusimėto tas papildomus kilogramus ir tada jau kažkokia, jau to vis mažėja, čia dabar jau, nežinau, čia toks požiūris jau pasidarė labai visų, ar čia tiesiog vasarom sportuoja visi daug ir nėra, nedaro tų tokių didelių pertraukų, tiesiog nėra laiko. Išsilgė visi to sportavimo, nežinau, čia tos, kaip čia viskas dėliojasi, bet matyt, bendrai tie du aspektai yra, kad sakau, aš jau labai retai pasitaiko, kad kažkoks atvažiuoja ir būna ten su labai sudidėta su ansvariais, kur reikia pradžiai baisą aikštelę leisti, nes gali kam nors pasidaryti. Aišku, klubai gal žiūri griežčiau dabar visą tą, kad jeigu traumos atveju atsitikus, kad po to kažkoks, matyt, baudos ar dar kas nors. Taip,
Bet čia toks... Mitybos trendų, kokių neturi čia vegano ar dar panašių? Ne, tokių taip griežtai nėra. Ta informacija stengiamės ištransliuoti, kad mityba irgi svarbu, nes resursų mes jau taktikoje ir atletiniam rengime jau lubos atsimu, jau toks žmonių ties apimtis, kiek laiko praleidžia žmogus, vis tiek ribotas yra, kad jisai efektyviai treniruotosi. Tai jau pradeda ieškot visi, kur čia dar galima išspausti iš to viso, tai yra mityba ir polisis, kad dar neišnaudotos visos galimybės ir čia dar galima dar iš to dalyko išspaus bendram rezultatui. Tai aišku, čia dar nėra tokie krūviai, tas varžybų tempas, čia Neurolyga pas mūsų neskraido, na žaidžiam vieną kartą per savaitę, tai yra laiko ir gerai pasitreniruoti ir palisėti. Čia mes neturim tokio ritmo, kad kai Eurolygos komandos ar Ispanijos komandos, kurios žaidžia ten kartais ir po tris varžybas į savaitę ir keliauja, ir nu, labai sunkus, 10 mėnesių sunkių, bet nu, kažkam reikia priaugt, kažkam reikia gal kažkiek numest optimaliai kelis kilogramus, kažkam reikia sausų raumenų priaugt, kad būtų greitas ir šoklus. Tai stengiamės pateikti tą medžiagą, kas susijęs su šitais dalykais. Kalbant apie praeito sezono vaikinus, tai Arnas Veliška toks jau pastrosis, tiek kiek metų jis talentų labai didelių vadinamas, tiek jo karjera taip aptarinėjama, koks jis yra, kokios jo perspektyvos, jums vat įspūdis apie jį koks? O, tai turbūt niek šiandien neatsakys, kokie bus dar 3-4 metai kritiniai tokie, kur arba kažkoks įvyks proveržis, arba kažkokias lubas atsitrenks. Dar jis matyt turi truputėlį laiko, tas laikas negailestingas, aišku, bet aš manau, kad mes 3-4 metų tam intervalę pamatysim, kokia jo trajektorija. Turi kaip tapti gerų krepšininkų ir aukšto lygio šiaip viską. O vat kaip treneris, ką mano tiem labiausiai reikėtų, ką koncentruotis, ką pagerint, ką pakeist, kad galėtų eiti aukštyn? Šiaip kaip ir viską turi. Fizinės galimybės geros, technika gera. Žaidimo supratimo, lyderio savybės kažkokio bendravimo su supratimo komandos draugų, nes nu, to jo pozicijai žaidėjo, tai jisai turi nu, ne tik pats įmes, bet sukurt kažkam progas ir galbūt kitus padaryt geresniais aplinkui, negu jie iš tikrųjų yra. Ir, savanaudiškas biškiai. Tai dabar turi būti žaidėjas savanaudiškas, bet tas savanaudiškumo, tas toks ligmuo turi, nu, kad... Gal pasitikėjimas ir savanaudiškumas, kad taip nesikirstų tarpusavę? Ne, nu, kažkoks procentas yra, kad tu turi daryti rezultatą. Toks savanaudiškumas toks yra, netgi vedantys NBA žaidėjai, kurie vadinami savanaudiškais yra, bet jie yra to 20 geriausių NBA žaidėjų. Nors sako, kad jis, nu, labai savanaudiškas. Ir kai žaidėjas laimė titulus varžybas, tada jie sako, o koks gerai, koks tu lyderio savybės. Kai žaidėjas sužaidžia blogas rungtynės, tada sako, va, jisai buvo savanaudiškas. Tai čia tas savanaudiškumas, nu, jis tinkama linkme reikia. Savanaudiškumas, tai, nu, toks lyderystės, matyt, kitas žodis yra. Tik jis toks labai slidus ant tuo tokiu ašmenų stovi. Tai Arnas viską turi. Bet jaučiasi gal, kad jis tai Barcelonoje, toj talentų sistemai pabuvęs truputėlį, nežinau, kaip nelabai ant tempai viskas. Atsakytų, koks kelias daryti iki to Olimpo teisingas, tai čia būtų labai paprasta. Tai kiekvienas kartais daina per aplinkui, kitas tiesiausių kelių, kitas per aplinkui ir kuris kelias, jeigu ir bus blogas tas kažkuris sprendimas, tai sužinosi vėliau, jau kai nieko negalėsi padaryti, nu, bet jau taip viskas vyksta, tai žinotum, kur čia labai gerai būtų, ne visada sprendimai pasitaiso, iš klaidų galbūt mokosi ir,
Ir daug yra pavyzdžių, kai tie žaidėjai vėliau, visuose sportuose vėliau, tiek futbole, tiek krepšinį ir taip toliau, kur vėliau progresą padarė, nu čia tie metai dar tokie yra, kur tikrai čia, manau, nieks nepasakys, kokia čia kreivė nueis, čia gal bus labai gerai, o gal bus kaip dabar yra, tai viskas nuo jo priklauso, aš tai sakau, galvoju, kad 3-4 metai bus to apspręs jo progresą, tą kreivę, kur jisai atsidurs. Ir apie tokius vat, savotiškai savanaudžius, bet kitokio gal tipo šnekant, tai Keras Krisa buvo trumpai čia, tai jis toks naglas vaikinas, kaip matėm, matėt gal ir po Estijos Lietuvos rungtynių tą konferenciją, bet, mes, matom, bet jis toks ir gerėtis, ir naglas matosi vienu matot, metu. Mes labai, toks man patiko vieno trenerio mintis, kad mes labai apie žaidėjus, nu labai greit sprendimą priimam, kai jisai gerai ar blogai sužaidžia. Tai Fanai ir žurnalistai priima tą greičiausiai vieną arba į kitą pusę. O komandos draugai jau vis tiek daugiau pažįsta, jie tos vertinimus jau tokius per ilgesnį laikotarpį, o treneriai padaro, paskutiniai tie yra, kurie jau keičia nuomonę apie žaidėją. Ne? Tai vienas varžybos pas mus, nu tai vyksta viskas. Vienas sužaidė ar dvi sužaidė, valio, kaip čia gerai, po to vėl nesužaidė, čia jau labai blogas. Jo, bet tai Keras tai realiai, kuris be pasirodydavo, jis tokį savo charakterį parodydavo. Tiek Eurolygoje išrėdė, ten įmetė pirmus taškus piršto iškėlės, išbėgo. Jo, tai ta yra ta emocija, bet ant jos irgi reikia kompleksiškai būti ir ant jos vien nenuvažiuosi. Tai yra daug pavyzdžių, kur žaidėjai ramus ir ten į žodžio nepraradami, bet jie savo reikalą daro labai gerai. Tai čia vienas tik komponentas, kuris tai padeda, bet ant jo vieno nenujosi niekur. Tai Arnas santūresnis yra, bet jeigu man reikėtų statyti, kuris žaidėjas taps geresnis, aš tai statyčiau, kad Arnas būtų geresnis žaidėjas negu Keras. Gerai, pažiūrėsim. Keras, galim, nu, jo. Nu, aš tai taip, su vienu ir su kitu padirbėjęs. Čia vis tiek iš tai būrimas kol kas tarp mūsų. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet.